Nu, mintys geros visą laiką po laimėtų. Malonu, kad šitais metais paskutinės rungtynės yra namie ir mes jas laimėjom. Manau, buvo gerų ir blogesnių akimirkų, bet yra pergalė. Vyrai tikrai, kas liečia, šiandien stengiasi tikrai. Ir vėl buvome įkritę į kažkokią duobelę, bet aš manau, taip normaliai. Esminis momentas buvo tas antras kėlinys, laimėjo 19 taškų skirtumų. Kas ten pavyko? Aš nežinau, aš manau, mes gerai užtaikėm, neblogai apsigynėm, aš manau, čia tai iš to ir susideda viskas. Jie nepataikė kažkokių savo metimų, čia šiais laikais ten 15 taškų ar kiek, tai yra labai nedaug. Ten paėmė, pataikė 4, kokie 3 taškus ir jau 12 taškų. Kažkur. Bet manau, mes neblogai susigynėm, mes akcentavom, kad mums Prostanas, jų žaidėjas daug nepridarytų, jis tikrai šiandien mums nepridarė labai daug bėdos. Manau, kažkiek daugiau, geriau viską įvykdyti sekės. Nevėžis taikliausia tritaškininkų komanda, šiandien dažnai mėtė laisvi, kaip vertinat savo komandos gynybą, ar tai, nenorėjot, kad būtų solidus? Ne, tai mes ir šnekėjom, kad per daug tų įsimėtė jie. Tų laisvų metimų gerai, kad jie neužtaikytų ten savo metimų, nes visumoje galėjo pataikyti kokie 3 tritaškius ir iš karto apylygus rezultatas yra jau sunku žaist. Bet manau, tai mūsų yra stiprybė, aš ir vyrams sakiau, kad mes turim laikytis disciplinos, ypač puolime, ir tada mums kažkiek tai kažkas, mes tik tai iš disciplinos išeinam ir šiandien. Per minutę mes sugebam 6 taškus gauti, o turėdami vieną pražangą nesugebam nieko gaunam. Nu, jie užsiveda, tai buvo ir su Austrais, kaip žaidėm antrą pusę. Rezultatyviausiai vidurio polėjai, ar buvo akcentas per juo žaisti? Ne, tai buvo akcentas pradžiai, kad kai mažesnis jų išeidavo centras per Kupšą, tai čia natūralu. O taip visumoje žaidėm savo žaidimą, čia tik tai kaip Kupšą buvom akcentavę prieš mažesnį. O taip tai visą savo žaidimą žaidėm, bandėm žaisti komandiškai, paprasčiausiai taip išėjo. Šiandien per minutės per trūkelės norėjot paprastesnio žaidimo, iš Kupšo norėjot dėjimo, atrodo. Noriu, aš iš jo šiam ir sakau, kad toks žmogus turi tokius kamolius dėti, nemesti nuo lentos, o iš viršaus dėti. Nu, pratinsim po truputį.